Laidos sveikatos kodas rėmėjas Renigast. Šiandien laidoje. Dainininkė Donalda Meiželytė vyrams, kad ilgiau gyventų, siūlo dažniau nuleisti kraują. Fitoterapeutas Juozas Ruolė pasidalins receptais, kaip nesusirgti vėžiu. Lietuvoje perversmas insulto gydyme. Pirmą kartą Baltijos šalyse neurochirurgai atliko unikalią operaciją. Eilės pas gydytoje galima ir nesulaukti. Kaip sumažinti eilės poliklinikose? Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės neurochirurgai atliko unikalią operaciją, kurios metu hemoraginį giliųjų branduolių insultą, tai yra kraujo išsiliejimą į smegenų audinius, patyręs pacientas buvo operuotas panaudojant stereotaksinį arba kitaip tariant minimalios invazijos metodą. Tai pirmoji tokia operacija ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos šalyse. Kas yra insultas? Insultas yra plyšusi kraujagyslė šituo atveju, kai mes kalbame apie hemoraginį insultą. Ir iš tos kraujagyslės prikraujavę į smegenis. Tai mes bet kokiu atveju turime kraujagyslės pakenkimą ir atitinkamą smegenų pakenkimą. Ir chirurgija šituo atveju tai nėra ta insulto chirurgija, kad mes galime atstatyti funkcijas, kurios yra jau prarastos dėl insulto. Chirurginio gydymo esmė yra sudaryti geresnės sąlygas pacientui išlaikyti tos funkcijos, kurios yra išlikusios po šitos katastrofos įvykusios smegenyse. Kitaip sakant, mes galim sumažinti arba pašalinti krešulį, kuris yra smegenyse, bet tai, kas yra įvykę pačiam smegenių dnytas, jau dažniausiai yra negrįžta. Tai, pavyzdžiui, kai yra traumas, irgi yra kraujagyslės pakenkimas. Vyksta trauma, prikraujoja, tai klausimas, kodėlgi išoperavus traumą, ta vat intracerebrinė hematoma, paciento būklė adekvati tyrimui. Tai yra, jeigu tyrimas, kompiuterinis tomografas yra geresnis, tai ir paciento būklė iš principo yra visada geresnė. Jis kažkaip koreliuoja. Dabar insultų gydymo nėra tos koreliacijos. Tyrimas puikus, po savaitės dar geresnis, o paciento būklė kažkodėl tai blogėja. Todėl, kad tai yra ne vienos kraujagyslės lyga, tai yra visų kraujagyslių lyga ir tiesiog plyšta, silpniausioje vietoje. Dėl to ta vat insultų chirurgija ir yra visada problematinė. Jinai vat kartais neatitinka vaizdas atlikto operacijos kokybė nuo paciento būklės. Operaciją atlikę ligoninės neurochirurgai Orest Grigėnas ir Žilvinas Homanskis sako, kad su stereotaksijos pagalba pavyko labai tiksliai pasiekti gilumines galvos smegenų struktūras. Šiuo atveju neurochirurgai sugebėjo išgelbėti žmogaus gyvybę, atlikę minimalią invaziją ir didžiąją dalį smegenyse išsiliejusio kraujo pašalinti per nedidelį plyšį kaukolėje. Matom didelį krešulį, kuris būtų 55-58 ml. Smegenyse vietos nėra, jis spaudžia gyvybiškai svarbias struktūras. Žinom, iš kurių kraujagyslių pakraujavo, tai švedų išradimu paplėtusių po pasaulį vadinamo stereotaksinę techniką, pasirenkam taikinį, kažkur apie centimetrą nepreidami prie kraujuojančių kraujagyslių, norėdami, kad jų nepakenka, iš naujo nepakraujuotų, kaip gerbiamas vedėjas minėjo. Ir kas 5 mm vis einam artyn, krešulys būtų kietesnis, smegenys tokios kaip žele, kaip želatina. Ir laukiam dalį krešulio išėmus, laukiam, kad smegenys sukristų, kad ta ertmė, kad neatsirastų ertmė. Visada, kur yra ertmė, yra tendencija prikraujuoti. Tai tas užtrunka laiko. Išradimas iš tikrųjų tai yra labai senas, ne stereotaksija, o pats principas – Archimedo siurblys. –
Po trumpos pertraukos pratęsime pokalbį apie hemoraginio insulto gydymo naujoves. Dainininkė Donalda Meiželytė vyrams, kad ilgiau gyventų, siūlo dažniau nuleisti kraują. Fitoterapeutas Juozas Ruolė pasidalins receptais, kaip nesusirgti vėžiu. Tad likite kartu. Toliau laidoje. Dainininkė Donalda Meiželytė vyrams, kad ilgiau gyventų, siūlo dažniau nuleisti kraują. Fitoterapeutas Juozas Ruolė pasidalins receptais, kaip nesusirgti vėžiu. Manau, kad visi per televiziją esam matę ar kino filmuose, Australijoje, Teksas, Jungtinėse valstijose, pumpuoja vandens malūnas vandenį. Vamzdyje įdėjų susukta juosta. Tik šituo atveju mes naudojamės tas siurblys Archimedo. Jį švedas pagamino Beklondas. Yra 3 mm skersmens. Labai preciziškas daiktas. Bet jis įeina ir mechaniškai suardo. Mes tiksliai matuojam išimto kriaušulio tūrį. Nedaug dieve, reiškia, ir plauname tuo pačiu metu, nenorėdami padidinti tūrio didesnio negu čia yra. Ir maždaug per pusantros dvi valandas gavom tokį rezultatą, paskaičiavus liekamojo krešulio tūrį. Čia su nedideliais oro intarpais gavom 5 ml. Tas gal ir per daug, bet sunku tikrai pamatuoti tą tūrį, užtektų ir 45, ir 50%. Šitas pavyko šitaip. Turbūt 50 būtų saugiausiai. Chirurgija ką gali padaryti? Pagreitinti žmogaus sveikimą. Tai reiškia, kad jeigu teisingai atrinksime pacientą, jį išoperuosime, tas žmogus išeis į reabilitaciją greičiau negu gydomas vaistais. Tai nėra tai, kad chirurgas išoperuos ir žmogus sveikas išeis. Čia ne trauma, kaip sakyta, kur pagrindinė problema yra kažkas prispausta, čia yra gilesnė lyga. Bet mes galim pagreitinti sveikimą. Reikia gydyti žmogų, kad rezorbuotųsi 40 ml kraujo tūrio krešulys ir kiek reikia gydyti 10 ml, jeigu liko. Vis tiek yra laikas, yra skirtingas. Tai va būtent tas vat laikas, savaitė 2-3, jos yra laimima, jeigu viskas yra sėkmingai atlikta. Respublikinė Vilniaus universitetinė ligoninė, vienintelė gydymo įstaiga šalyje, turinti tokioms operacijoms išskirtinai aukšto medikų profesinio meistriškumo ir būtina moderniausia medicininė įranga su kompiuterinė programa Elekta. Aišku, kai pats nesusiduriu su tuo, tai nelabai tai ir kreipi dėmesio, bet tarkim, pažįstamų istorijos, kuomet jos tėčiui reikėjo 3 paras perpilinėti kraują nuolatos ir kiek to kraujo reikėjo jam tam vienam ligoniui. Po to tas požiūris į šitą tokią donorystę, tai yra kaip labdara, kaip ta duoklė visuomeniai, plus tai yra labai didžiulė sveikata vyrams. Tarkim, visi sako, kad moteris gyvena ilgiau. Kodėl josgi gyvena ilgiau? Todėl, kad jos truputėlį nukraujuoja karts nuo kartą per mėnesį. Aš nežinau, čia gal negerai tokio rimtoj laidoj kalbėti, bet iš tikrųjų kaulų čiulpai, jie dirba, jie renovuoja kraują ir kraujo šviežias. O vyrai ilgiau gyvena tie, kurie mušeikos buvo jaunystėj, arba tie, kurie tokie biški bum-bum, kur nugriūna nosis, susikraujuoja. Tai aš manau, kad vyrams tai ypatingai yra naudinga ir ne tik save tokį, kaip pilietį įprasminti, ar ne, bet ir sveikatą savo pagerinti. Tai va, tai aš manau, donorystė tai yra labai šaunu, jo labiau, kad net netikėtina, kažkaip visą laiką to kraujo trūksta. Per metus Lietuvoje reikia 1000 litrų kraujo. Kad būtų išgelbėti žmonės, praradę didelį kiekį kraujo dėl sunkių chirurginių operacijų, patirtų traumų, avarijų, žarnyno kraujavimo ar komplikuoto gydymo. Kraujo perpilimo skiriamas ir kraujo ligomis ar vėžius sergantiems pacientams. Kai pakvietėt mane atlikti šitą gražią pilietinę kaip pareigą duoti kraujo, tai pirmiausia aš internete suvedžiau
ką reikia žinoti prieš duodant kraują. Ir iš karto atsivertė labai daug straipsnių ir portalų, ir to paties kraujo centro. Vienu žodžiu, kad reikia labai sočiai pavalgyti. Va čia yra labai geras dalykas. Nes darant kraujo tyrimus, kai juos daraisi, norėdamas sužinoti, kokie jie yra, tai turi nieko nevalgyti visiškai. O čia turi kaip tik prisivalgyti, kad turėtum energijos, vienu žodžiu. Nu, tik tai rūkantėm gal biškai prastai, negalima nieko ten dūmelio jokio prieš tai. Tai va, nu ir aš puikiai nusiteikiau ir galvoju, o kogi ne. Dabar kaip tik esu sveika, sveika, gyvybinga ir baisoka buvo, koks tas jausmas bus, truputėlį, aišku, tas svaigimas. Bet nieko, labai džiaugiuosi, kad mano hemoglobinas geras, viskas gerai ir kad galiu prisidėti. Ir šiaip, aš galvoju, kad būti socialiai atsakingu yra labai rimtas dalykas. Neseniai startavo Nacionalinio kraujo centro projektas Aš dalinuosi gerumu. Nuo šiol kraujo donorai galės ne tik padovanoti gyvybę kitam žmogui, bet dar jiems bus suteikta galimybė atlikti dvigubai gerą darbą. Šios akcijos esmė yra ta, kad atėjęs dovanoti kraujo donoras turi galimybę padovanoti socialiai pažeidžiamoms vaikų grupėms dovaną. Tai yra biletai kino teatrą, nepasimdamas jos savo. Iš tiesų, nes tokį dalyką kaip irgi susižinau per socialinius tinklapius, po to per Nacionalinio kraujo centro puslapį apie šitą akciją. Ir tai labiau man artimas toks dalykas, kad aš noriu visą laiką paukoti kraują dėl asmeninių priežasčių, tai yra dėl šeimos situacijos pačios, kad reikia pas mus pastovė to ir kraujo, kiek ir visai Lietuvai. Tai tiesiog norėjau paukoti, o tos dovanos iš tiesų tikrai ne tam skirtos yra, kad savo pasimti ir kažkur nai, jeigu man reikės ar ten kino bilieto, ar ko aš nusipirksiu ir naisiu, tai jau geriau paukosiu tiem žmonėm, kuriem tikrai reikia to. Lietuvoje socialiai pažeidžiamų vaikų, kurie stokoja paramos ir visuomenės pagalbos, yra labai daug. Geresnė situacija su vaikais, kuriuos globoja valstybė, bet ir ten globėjai ir socialiniai darbuotojai sunkiai verčiasi, todėl vaikai turi nepriteklių. Dar sudėtingesnė situacija su 7-18 metų vaikais. Mes stengiamės gyventi labai taupiai ir tai nėra 174 eurai per metus keturiems sezonams vaiką aprengti, tai nėra tikrai dideli pinigai, jo labiau, kad vaikai yra augantis. Taip mes persiduodam, kas pasidalinam drabužėliais ar rūbais, kas nuo kito lieka, bet ne visi, ne visada to nori daryti ir tai visiškai suprantama. Ir mes tengiamės parūpinti tai, kas yra jiems būtina dabar. Jo labiau į mokyklą išleisti, kiekviena šeima gali paskaičiuoti, kiek kainuoja vaiką išleisti į mokyklą. Vienų batų gi neužtenka, reikia sportinės avalinės ir visiems šitiem dalykam reikia reikalingas finansavimas. Jisai yra, bet jisai nėra pakankamas. Negaliu pasakyti, kad mano vaikai yra išlepinti, bet jie lygiai taip pat nori telefono ir nori interneto ir nori tų pačių muzikos ir kad ir tie patys smulkmeniški dalykai, žaidžiant FIFA, nusipirkti abonentą, žaisti, kaip vaikinai vadina, online, bet tai irgi kainuoja, visi šitie dalykai, nors ir maži, kainuoja. Taip, galim sakyti, jie gauna išmokas. Tai yra 15 eurų per mėnesį, tai nusipirkti tai, ką jie nori. Bet tai irgi, manau, nėra dideli pinigai. Aišku, tas, kad kraujo donorystė neatlygintina, nu taip negali sakyti, nes yra iš tikrųjų ir atsigert gali, ir kažkokių dovanėlių gali gauti, ir yra bilietai į kiną, tarkim, netgi jeigu ten, kad ir puslitriuką kraujo tu paukosi, geriems tikslams, jau tau bus bilietas į kiną. Ir vėlgi dabar vyksta tokia labai puikia akcija, kuomet tu netgi ir tą bilietą į kiną gali padovanoti vaikams, tarkim, kuriems, nu, nėra, kurie neturi galimybių tokiems dalykams, kaip net ir į kiną nueiti, ar ne? Tai tas aš dalinuosi gerumu, tu įrašai savo vardą, tai yra toks, na, irgi toks asmeniškas dalykas, įrašai savo vardą, aš dalinuosi gerumu ir meti į tokią gražią urną ir tada tie bilietai keliauja vaikams, kurie po to visi būriu eina, nu vaikams, kurie neturi tėvų arba auga socialios rizikos šeimose. Tai va, labai graži akcija. Šiuo veiksmu donoras gali padaryti du gerus darbus, tai išgelbėti gyvybę ir tuo pačiu padovanoti galimybę nueiti į kiną.
vaikams, kurie tokios galimybės neturi dėl finansinių ar kitų sunkumų. Tiesiog žmogus turi pasakyti, kad atsisako savo dovanos ir pasakyti, kad aš dalinuosi gerumą. To užtenka. Tai mėly Lietuvos gyventojai, vilniečiai ypatingai, jūs dabar turite puikią progą ne tik padovanoti kažkam galimybę išgyventi, ne tik sveikatą ir gyvybę, bet galit padovanoti ir šiek tiek likimo nuskriaustiems vaikams, paaugliams gal tokį fainą dovaną, nuėjimą į kokį gerą trilerį arba romantinę komediją. Tai pasinaudokit progą, dalinkitės gerumu ir tai jums 100 eurų grįš atgal, patikėkit. Kiekvienas esame susidūręs su eilėmis gydymo įstaigose. Daugelis dėl susidariusios padėties kaltina neefektyvią registracijos sistemą ir įstaigų vadybą. Tačiau priežastis yra gerokai arčiau mūsų. Be abejo, daug ko nedaro valdžia. Lietuvos Respublikos Seimo ir Sveikatos apsaugos ministerijos vadovybė. Tačiau nemažai prie to galime prisidėti ir mes. Juk nemažai užsiregistravusių pacientų net vyksta į priėmimą ir apie tai nepraneša. Pagal mūsų statistinius duomenis iki 22% net vyksta į konsultacijas. Kalbant bendrąją prasme, tiek pas šeimos gydytojus, tiek pas gydytojus specialistus. Yra galimybė taipogi lygiai grečiai registruojantis pas specialistą mūsų įstaigoje registruotis ir kitoje gydymo įstaigoje. To pasekoje žmogus tiesiog kažkur gavęs kitur jau paslaugą arba tiesiog pasijautęs geriau, nusprendžia, kad jau ta konsultacija nereikalinga ir jisai neatvyksta ir neinformuoja įstaigos apie savo neatvykimą. Ko pasekoje be abejo nukenčia kiti žmonės, kurie vėlgi, kaip minėjau, laukia tos paslaugos mėnesį ar kitą. Mes buvom susirūpinę labai 13 metais. Mes pastebėjome, kad pacientų neatvykimas viršėjo netgi 20%. Mes laikėme, kad tai yra netoleruotina, kad poliklinika 20% laiko iš esmės yra prastova, kai gydytojai nedirba ir yra eilis, yra paklausa tų paslaugų ir mes pradėjome akciją. Tai pirmoji akcija mūsų buvo vadinasi, jeigu negali atvykti, užleisti savo vietą savo kaimynui, giminaičiui, draugui. Ir po to kryptingai mes dirbam, mūsų rodiklis už visus metus pacientų neatvykimo buvo ryškiai mažesnės nei šventinių laikotarpių, buvo 13%. Mes pradėjome siūsti SMS žinutes visiems užsiregistravusiems pacientams, kurie pas mus atvyksta. O to mes pradėjom skambinti ir gyvo kontakto, telefoninio kontakto metu priminti, kad jie yra užsiregistravę kitai dienai pas taip vadinamas deficitinės specialybės, tai yra ten, kur yra didžiausias eilis, tai tarkime pas odontologus eilis buvo pas mus 3-4 mėnesiai. Ne dienas, ne savaitės, o mėnesiais mes anksčiau skaičiavome. Ir džiaugiamės, kad jeigu, kaip minėjau, pradėjome dirbti 14 metais, tai jau 16 metais neatvykimo lygis pas mus nesiekė 6%, o praėjusiais metais pas mus neatvyko kiek daugiau kaip 4,5% pacientų. Ir nors rodiklis atrodytų labai krito, keliais kartus, galima sakyti, netgi 3-gubai krito nuo 13 iki 4%, bet iš tiesų tas neatvykimo mastas jis išlieka didelis, jeigu mes įvertinsim absoliučiai skaičiais. Tai yra daugiau kaip 25 tūkstančiai pacientų neatvyko. Vien praėjusiais metais Lietuvoje į gydymo įstaigas neatvyko virš 800 tūkstančių pacientų. Tai reiškia, kad tiek pat žmonių galėjo gauti gydymą daug anksčiau. Kita situacija, su kuria dažnas iš mūsų esame susidūręs, patekti į mokamą konsultaciją galima greičiau. Kodėl? Priežastis visgi mano manimu yra sutartis su teritorinėmis ligonių kasomis. Tai yra privalomo sveikatos draudimo fondo formavimo biudžeto formavimo problemas, ko pasekoje įstaiga pasirašo metinę sutartį, kuri iš tiesų apriboja sutarčių teikimą metų bėgyje, ko pasekoje mes esam priversti išdėstyti tas paslaugas tolygiai metų bėgyje ir na, pacientai kartais nesupranta, kodėl, pavyzdžiui, nemokamos paslaugos jie gauti per artimiausias kelias savaitės negali, tuo tarpu mokamą paslaugą kaip ir galėtų gauti kelių savaičių ar net kartais kelių dienų bėgyje.
O problema yra tame, kad iš tiesų metų pradžioje yra pasirašoma visiems metams sutartis dėl sumos, už kurią įstaiga gali suteikti paslaugas metų bėgį. Paprastai kalbant, jeigu per mėnesį kardiologas ar onkologas pagal sutartį su ligonių kasa gali priimti tik 50 pacientų, tai 51 pacientas galės nemokamai patekti tik kitą mėnesį, nežiūrinti tai, kad gydytojas turi galimybę priimti daugiau pacientų. Kiekviena įstaiga savo riziką teikia didesnį kiekį paslaugų, kurių apmokėjimo klausimas yra sprendžiamas metams jau pasibaigus. Tai kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, kad Karoliniškių poliklinika antrus metus iš eilės padarė labdaros pacientams, suteikdama nemokamų paslaugų daugiau kaip 100 tūkstančių eurų, kas yra įstaigai tikrai labai didelė našta. Tai 16 metais liko neapmokėta daugiau kaip 116 tūkstančių eurų, 116 tūkstančių eurų suteiktų paslaugų, o šiais metais dėja šitą sumą viršė šiek tiek netgi 150 tūkstančių eurų, kas kaip ir minėjo, mums iš tikrųjų yra labai didelė našta, nes pacientai buvo ištirti, mes patyrėm sąnaudas, mes sumokėjome gydytojams, slaugytojams už jų atliktą darbą ir iš tiesų mes esam labai sudėtinga situacija, kai vienu metu yra transliuojama, kad jums viskas priklauso nemokamai, o to pačiu mes esame ribojami dėl paslaugų teikimo kiekio. Kaune pacientų laukia nemažai naujovių. Kauno savivaldybė užbaigė svarbų etapą, reformuodama miestui priklausančias poliklinikas. Nuo metų pradžios Dainavos, Šilainių, Kalniečių, Centro ir Šančių poliklinikų valdymą apjungė naujai steigta viešoji įstaiga Kauno miesto poliklinika. Mažesnis biurokratinis aparatas ir efektyvus valdymas leis kasmet ne tik sutaupyti bent po 1 milijoną eurų, kurie bus skirti medikų ir kitų darbuotojų atlyginimų didinimui, bet ir smarkiai sumažinti eiles, kas užtikrins profesionalesnį gydymą. Kas liečia eiles, tai dabar labai daug čia yra irgi diskusijų ir kritikos, ir vėlgi čia taip pat kaip su to plaukimu. Tai nėra pasaulyje tokios šalies, kurioje nebūtų eilių pas gydytojus. Jeigu mes, aišku, galėtume leisti savo prabangą, kad gydytojai sėdi ir laukia paciento, kada jis ateis ir kai tik tai ateina, iš karto įgriebia ir pagydo, tai mums reikėtų bent dvigubai daugiau gydytojų. Na, tam mes neturime lėšų. Tai dabar sekame eilės, dabar žiūrime eilės, jos sakau labai skirtingos tarp poliklinikų. Manau, kad tas sujungimas ir tolygus mūsų turimų resursų panaudojimas padės šitą sumažinti, bet taip pat ir žiūrim į kitas sudedamąsias dalis, nes mano įsitikinimu, kas labiausiai erzina pacientus, tai kai ne ta eilė, kurią mes matom registraciją, kad informacinėje sistemoje, kad ten po savaitės ar po 2 ar po 3, bet ta fizinė eilė, kai ateini į polikliniką ir tu nežinai, kada išeisi. Todėl, kad taip tu užrašytas kažkokiam fiksuotam laikui, bet ateina, aiškia, pavyzdžiui, profilaktiniam patikrinimui pacientų, kurie yra susimokėję, tarkim, vairuotojo pažymėjimui patikrinimui, jis sako, aš sumokėjau pinigus, aš noriu be eilės. Suprantamas jų tas nepasitenkinimas, aišku. Kitas dalykas, jau labai daug ateina paciento vis dėlto ir per anksti, per vėlai sudaro eilės grinai fizinė prie gydytojo kabineto. Vat ir šitas, tas stumdymas, jis tikrai erzina. Labai erzina tiek pacientus, tiek galiu užtikrinti jūs ir gydytojus. Tai aš pats konsultuoju, aš pažinau, kaip yra nemalonu, kaip pas tave už durų grumdosi žmonės, stengiasi patekti, yra įtampa, pacientas ateina įsitempęs, gydytojas irgi įsitempęs, nes jam reikia skubėti. Tai vat šitą dalyką mes irgi turim minčių, kaip spręsti ir manom, kad tikrai išspręsime. Gerbimieji žiūrovai, stenkitės po krūtų navikų pašalinimo gerbiamos moterys piurė pavidalu, kivi, avokadas, kalafiorius, brokolius, kopūstai. Nu, vyrai, padovanokit žmono miksterius ir tegu daržovės, vaisius,
susmulkina, nes atsiminkit, gerbėmieji žiūrovai, mes įsisavinam tų lastelių turinį, kurią sulaužom, sukramtom, arba miksterių susmulkinam, nes mes, nu, gamta mus nuskriaudė, mes neturim fermentų skaldyti augalinę ląstelieną, tai mes vitaminų turinį gaunam tik tokį, kiek per... Tai perkandam, buvo manyta, kad kas 500 ląstelę augalinę perkandam, pasirodo, taip ir yra, kas 500, o 499 su fekalijom išeina lauk. O jeigu su mikseriu, tai kas 50, kas 60 ląstelę, tiesiog praturtinam save natūraliais vitaminais. O be vitaminų, tai tas pats, kas automobilis su blogu oktaniniu skaičium, 92, o reikia 98. Suvokim, kad mums kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę vitaminų reikia. Mėlėjai, kaip bučinys po vestuvių pirmą naktį, taip ir vitaminai, tikras bučinys būna, taip ir vitaminai, kur pažymėta L, yra tikri, jie tiesiogiai eina į medžiagų apykaitos procesus. Ir ypač mums svarbu nuo virusų ir bakterijų. Ir pasinaudodamas, nežinau, iškirpsit jūs ar ne, bet dabar gripo epidemija. Mėlėjai, prisipirkit propolio aliejaus ir vaikučiam ir patys savo nosies landas, susitepkit propolio aliejum. Gerbimos ponios, virtuvinius kempinytės paukokit ir paulašą mėgstamo eterinio aliejaus mėgamajam salone, kitur paulašiuką užlašinkit ir primėtykit savo būtą. Virusam, tiesiog virusus nužudo eteriniai aliejai, juose yra labai aktyvios medžiagos, bet su virusais nedraugauja. Tad propolis, pikio aliejinis ekstraktas ir eteriniai aliejai mėgstamo jūsų augalo visada jūs išlaikys saugius nuo gripo šeimoje išplitimo. Jeigu nespėjote pamatyti laidos, primename, kad laidą galite rasti internete adresu lnk.go. Kitoje laidoje kalbėsime apie endobiogeniką arba individualizuotą mediciną ir kaip galima išgydyti labai sunkias ligas, apie sąnarių protezavimą bei apie virškinimo sistemos ligas. Laidos sveikatos kodas rėmėjas – Renigast. Sveiki, mėlyjeji. Štai ir atėjo visų lauktas pavasaris. Šiandien mes ir vėl šnekėsime, kaip padėti sau, kaip išvengti tam tikrų ligų, kaip, pavyzdžiui, kraujotakos sutrikimų, taip pat, kaip išvengti onkologinių ligų, kaip užsiimti profilaktiką, kad jomis nesusirgti, bei kalbėsime apie sąnarius, sausgyslės, raiščius, bei grožį, elastingą odą. Kas bendro tarp insulto ir orkestro? Žino mokslų daktaras, neurologas Jokūbas Fišas. Na, žinoma, ta liga pasireiškia, pavyzdžiui, insultas, jeigu imti insultą. Ar miokardo infarktas, ar žarnyno infarktas, ar plaučių arterijos trombembolė. Liga pasireiškia, kada jau tas veiksmas visas vyksta su nuleistom užuolaidom, tyloj, orkestras negroja, visiška tyla ir tik staiga pakyla, pradeda orkestras groti, fanfaros, prožektoriai ir jau atsiranda simptomai. O pavyzdžiui, vyksta insultas. Bet tas visas procesas kalbos nėra, kad jis vyko gerokai prieš tą ligos pasireiškimą. Ir labai dažnai tas ligos pasireiškimas, ne tik tai neurologijoje, bet ir kitų ligų atvejais, yra dėl to, kad kraujo sudėtis pakinta. Insultas – bjauri liga.
Tikrai niekam nepatariu juos sirgti, neapsimoka. Tvirtina prieš 5 metus insultą patyręs Vilniaus miesto savivaldybės Švento Kristoforo kamerinio orkestro meno vadovas ir vyriausiasis dirigentas Donatas Katkus. Gydytojai neurochirurgai, kurie kasdien susiduria su insulto pasekmėmis, skelbia pavojų dėl žmonių veiksmų sąmoningai didinančių kraujotakos sistemos ligų susirgymo riziką. Betgi rizikos faktorių labai daug ir, sakykime, ir viršsvoris, ir mažai judam, ir ta daugiau sėdimas gyvenimo būdas, ir dieta, ir genetiniai faktoriai, rūkimas. Tas viskas susideda į vieną sudėtingą kompleksą ligų ir žmonės paprasčiausiai tą ignoruoja. Ir paprastai patenka kaip ir vėlų. Ar įmanoma sumažinti ligonių skaičių? Optimistiškai reikia būti nusiteikus, to siekti reikia prevencija. Visa medicina turėtų būti prevencija, bet dėja taip nėra. Tiek indų, tiek Tibeto, tiek japonų, tiek kiniečių medicina labai daug yra pasiekę ligų prevencijai. Ir, pavyzdžiui, vienas iš tų galvos smegenų kraujotakos sutrikimo ir kitų kraujotakos sutrikimo prevencijos priemonių, tai yra naudojimas natūralių priemonių. Nato bakterijos, tenai jos yra kaip maisto dalis, skonio negandinančios, atvečiai pataisančios, kaip prieskonis mažina kraujo klampumą. Ir kraujas, būdamas neklampus, žymiai mažiau, reiškia, sukelia komplikacijas. Ir už tai dabar matom, koks yra ilgamžiškumas. Nes šita NATO, tai yra japonų medicinos, o japonų tiek vyrų, tiek moterų, ypatingai moterų ilgamžiškumas dabar yra pirmoje vietoje. Šoviai prieki. Tai viena iš mūsų tokių, ne tik mūsų, bet ir viso pasaulio mokslininkų koncepcijų yra, kad būtent tas NATO naudojimas sukelia tą ilgamžiškumą. Neleidžia išvengtų. Nes ne vien tik tai, kad žmogus ilgai gyvena, bet kad jis gyvena kokybiškai, be silpnaprotystės, su dubens organų kontrolė, su gera atmintim. Motorika yra normali. NATO veikia kraujo klampumai. Kraujas pasidaro galbūt netoks skystas, bet jisai neturi sugebėjimo susiklijuoti. Nei eritrocitai, nei trombocitai, jie nesukimba. Eritrocitai pasidaro plastiški, eritrocitas gali deformuotis ir pralys po smulkų kapiliarą. Jisai neįstringa tenai, neužkemša to kapiliaro. Dar viena galvos smegenų kraujotakos sutrikimų prevencijos neatsiejama dalis – antioksidantų vartojimas. O pats stipriausias antioksidantas yra hidroksitirozolis. Tas hidroksitirozolis yra viena iš pagrindinė viduržemio jūros dietų sudedamoji dalis. Tai hidroksitirozolis yra alyvuogių aliejaus tokia pagrindinė antioksidacinė dalis. Ir vienoje kapsulėje, jeigu kalbėti apie šitą natospiną H, yra tiek, kiek bonkai gero alyvuogių aliejaus. Vienoje kapsulėje. Tai žodžiu, na, čia kada kalbam apie natospiną H, tai turim ir NATO poveikį, japonišką ilgamžiškumo faktorių ir viduržemio jūros dietos tą antioksidantą. Natospin H tai yra specialiosios medicininės paskirties maisto produktas, kurį rekomenduočiau vartoti tiems, kurie turi kraujotakos sutrikimų bei padidintą trombų riziko susidarymą. Visą laiką organizmas, jeigu kažkas mums yra negerai, pirmuosius signalus tikrai siunčia ir mus perspėja. Tik tai dėja, mes juos ne visada atkreipiam dėmesį. Tai gali būti tiesiog lengvas galvos susvaigimas, lengvas galvos trumpalaikis paskaudėjimas, gali nutirpti ranka ar tik rankos pirštai. Jeigu pacientas skundžiasi įvairiais galvos svaigimais, mirguliavimais, atminties sutrikimais ir galima tarti, kad yra galvos smegenų kraujotakos sutrikimas, tai greta kito gydymo arba visiškai vien tik tai galima skirti tokį natospiną H. Be to, turint padidintą arterinį kraujospūdį arba sumažintą arterinį kraujospūdį arba galų gale norint sustabdyti senėjimo procesus, tai kraujo tėkmės pagerinimas yra pirmoji priemonė. O jau susirgus, tarkim, ar kokiu miokardo infarktu, ar insultu, ypatingai išeminiu insultu,
kada kraujo nepriteka kraujas, kada kraujas yra tirštesnis. Netgi jeigu parametrai, tie laboratoriniai parametrai yra geri, tai privaloma naudoti šalia kito gydymo. Kaip jau minėjo mokslo daktaras Jokūbas Fišas, Nataspin H sudėtyje mes rasime dvi medžiagas, tikrai puikiai veikiančias ir tarpusavį suderintas. Tai yra natokinazė, kuri yra japonų ilgamžiškumo paslaptis, bei hidroksitirozolė, kuris yra stiprus antioksidantas ir dominuoja viduržemio jūros dietoje. Nataspino H vartojimas yra tikrai labai paprastas, tiesiog viena kapsulytė per dieną. Ryte arba vakare prieš miegą. Semiogemzė tai yra šveicariškas naujos kartos kolagenas mūsų sąnariams, kremzlėms, kaulams. Vilnietė Aldona, kaip ir daugelis žmonių, daug metų kentėjo sąnarių skausmus, kol nesusipažino su laida Sveikatos kodas. Tie skausmai neatsirado iš po nakties. Jie su laiku, pamažu, metai po metų, tai pastebi, kad pats pradedi saugotis kai kokių veiksmų, tarkim, pritūpti arba pasilenkti, kai per juosmenį, kad stuburas lankstytųsi. Tai tada prisitaikai ir trupučiuką kitaip organizuoji savo darbus. Bet, aišku, komforto didelio nėra. Nes kartais reikia ir staigiai tą padaryti, bet jau prisibijai. Kelio sąnarys yra vienas sudėtingiausias ir pažeidžiamiausias, todėl jam reikia itin geros priežiūros. Savo sąnarių būklę privalu domėtis nuolatos, o pajutus pasikartojančius, nors ir nedidelius skausmus, reikėtų iš karto spręsti problemą, nelaukiant, kol skausmas taps nepakeliamu. Tačiau dažniausiai mes darome atvirkščiai. Kenčiame skausmus, galvodome, kad tai mūsų amžiaus problema ir per vėlai kreipiamės pagalbos. Gydytoja Edita Juodžbalinė jau daugiau nei 30 metų dirba onkologe, chemoterapeute ir puikiai žino, ką reikia daryti. Visi mane švieskit, man darykit magnetinį rezonansą, man darykit kompiuterinę tomografiją. Realiai mes matome vėlyvus rezultatus. Ta kaulas tai yra jau vėlyvi rezultatai mūsų kūno paviršiaus karkaso blogo darbo. Dar didesnės problemos kyla, kada pradedame vartoti nuskausminamosius vaistus. Tik jokių būdų tas vartojimas nuskausminamųjų, tai yra mūsų rykštė. Už tai, kad mes užgesinam tą problemą, jinai atbunka, mes jau paskui ją pamirštam, bet jinai niekur nedingsta, mes nieko nepadarėm, kad tos problemos nebūtų. Jeigu nedirbo kažkoks kojų raumo arba sėdiniai raumo, jis ir nepradės dirbti. Ir automatiškai ateis laikas, kaip jau iš vienos pusės, pavyzdžiui, sąnario neužmaitina klubo sąnario kažkokia raumenis, nes į kaulą ateina, tai ne oro maistas, ateina per raumenį. Nedirba raumenis, negausim kaulo. Kol dar neturite lėtinės sąnarių ligos, profesorius Nariūnas Parvaneckas siūlo atkreipti dėmesį ilgametę sporto medicinos gydytojų patirtį, sprendžiant sąnarių problemas. Sporto pasaulyje yra daug preparatų, jeigu žiūrėtume tai parduotuves, kur yra sporto prekės, yra daug maisto papildų, skirtų, nesiginčiusių dėl to, dėl jų poveikio, dėl jų būtinumo. Yra sporto specialistai, kurie tą dalyką žino, sporto medicinos specialistai jie skiria. Matyti, iš tikrųjų, tam yra tam tikrų medžiagų, kurios iš tikrųjų gali, na, vartojant, sakykime, per virškinamąjį traktą, jos gali patekti į žarnyną, patekus į žarnyną gali pasisavinti organizmas. Pasiradus progai, sakykime, pradėtų skaudėti sąnarius, aš galbūt irgi pabandyčiau ir pažiūrėčiau, ar iš tikrųjų tai padeda. Kelio sąnarys dėvisi tada, kai nebelieka sinovinio skysčio tarp sąnario bei kremzlės ir šie trinasi vienas į kitą. Norint to išvengti, rekomenduojama naudoti organizmui nekenksmingas ir tyrimais patikrintas priemonės. Pataro specialistams Aldona nutarė išbandyti maisto papildus Semiogemzė. Buvo pasiūlyta, tai labai, labai noriai sutikau, todėl, kad nepabandys, nežinosi. Tai va todėl, kad sakyčiau, kad labai būtų tokie skausmai, kad negalėčiau paeiti. Va dauguma sako, darė klubo sąnario operaciją pakankamai sudėtingą. Tai sakau, ir negalima buvo pakentėti jau, negi jau, tai va taip ir sako, kad nebegalima buvo kentėti, nes skaudėdavo net ir ramioj padėti, tarkim, atsigulus nakčiai,
skaudėdavo ir tada. Va tada tai iš tikrųjų problema, kai jau kliudo kitiem procesam, miegui, poilsiui. Semio gemze maisto papildas yra skirtas sanariams, kremzlėms, kaulams ir odai. Tai ypatingas dviejų kolagenų ir vitamino C derinys, gamto šveicariškų technologijų derinys. Tai šveicariškas naujos kartos kolagenas. Pirmo tipo kolagenas randamas yra raiščiuose, sausgyslėse. Šis kolagenas yra pagrindinis organinės kaulo dalies komponentas. Pirmo tipo kolagenas sudaro iki 90% visų kolagenų randamų kūne. Šios medžiagos taip pat daug randama ir odoje. Antro tipo kolageno daugiausiai randama sanarių kremzlėse ir jis sudaro iki 70% sausos kremzlės masės. Na, o vitaminas C padeda palaikyti normalią kolageno, kuris reikalingas normaliai kaulų, kremzlių ir odos funkcijai susidarymą. Tiesą pasakius, tai stebėjau taip, ar bus kokių žymių pasikeitimų. Tai po dviejų savaičių tikrai kelios sanariai lankstesni. Kas liečia stuburą, tai aš kažkaip nu, psichologiškai matyt neperprantu, kad nebereikia bijoti. Vis tiek aš prisitaikau, kad man jo nereikėtų lankstyti. Šitie papildai, jie labai kas gerai, kad jie patogu vartoti. Vienas dalykas, kad nejauti jokio skonio. Vis dėlto Šveicarija yra Šveicarija ir jau pati gaminio firma apsprendžia tai, kad prastos kokybės negali būti. Tiesiog negali būti. Tai va tas, aišku, faktorius labai yra reikšmingas, nu, bet to pasitikiu tais, kurie rekomenduoja. Šis produktas tinka visiems, kurie nori rūpinti savo sanariais, kremzlėmis, kaulais ir oda. Tai yra žmonėms patiriantiems didesnės sanarių apkrovas, tai sunkiai dirbantiems aktyviai ar savo malonumui, sportuojantiems, turintiems antsvorio, taip pat vyresnio amžiaus žmonėms, greitai augantiems, vyresnio amžiaus vaikams ir paaugliams. Lidonium tai yra specialiosios medicininės paskirties maisto produktas, kurį rekomenduočiau vartoti nusilpus ląsteliniam imunitetui. Vėžio gydymas yra sunkus ir sukeliantis nepageidaujamą poveikį. Juk stengiamasi sunaikinti vėžio pažeistas ląsteles, o šio proceso metu nukenčia ir sveikos ląstelės. Šalutiniai poveikiai yra įvairūs ir priklauso nuo gydymo metodo ir intensyvumo. Be abejo, gydytojai stengiasi, kad nepageidaujamų gydymo poveikių būtų kuo mažiau. Be to, juos irgi galima valdyti, o gyvenimo kokybę gerinti. Onkologiniai ligoniai, kai susirga, jiem tai yra didžiulis stresas, lygiai toks pas stresas visai šeimai. Ir jeigu iki tol ir nelabai rūpėjo ta sveikata, nelabai žinojo tos medicinos arba priemonių savo padėti, tai susirgus onkologinė liga įsijungia ne tik pats ligonis, bet ir visa šeima į tas paieškas, ką jie patys gali padaryti. Specifinį gydymą, aišku, mes skiriame, jau čia jau nieko nepakeisi, bet pagalba savo yra tikrai galbūt netgi labai reikalinga, naudinga, mes ir skatinam, kad žmonės pagerintų savo lygos simptomus, savo nu, geresi vaistų toleravimą, gydymo toleravimą, mažiau pašalinių reiškinių. Tačiau gydytoja pabrėžia, kad jokia vaistažolė nėra nekalta ir reikia gerai žinoti, kaip ir kada ją galima vartoti. Neišimtis ir ugniažolė, kuri yra nuodinga, todėl turi būti vartojama tik saugiomis dozėmis. Šiai dienai vienas iš populiarių yra tas ugniažolės preparatų. Iki šiol, prieš kelis metus, tai didžioji dalis ligonių gerdavo tos raugus. Tai irgi matydavom visokių dalykų su tais naminiais gaminiais tokiais. Nes mes nežinom, kokią dozę, ar tu ugniažolės įdėjai pusę šaukšto, ar tu įdėjai 5 šaukštus, visi galvoja, kad daugiau yra geriau, bet taip nėra. Ugniažolę geriausia vartoti su kitais augalais, pavyzdžiui, medetka, gysločių. Tuomet sustiprinamas ugniažolės poveikis vėžiui ir apsisaugoma nuo ugniažolės nuodingojo šalutinio poveikio. Fitoterapeutas Juozas Ruolė kartu su Nacionalinio vėžio instituto fitoterapijos laboratorija ir sukūrė specialiosios medicininės paskirties maisto produktą Lidonium, kuris skirtas sergantiems onkologinėmis ligomis mitybai reguliuoti esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui. Selenas, metioninas, cisteinas ir gysločio sultyse
ekstrakte bei medatkų ekstrakte ir ugniažolės ekstrakte esančios medžiagos, suprantamai pasakysiu taip, jeigu jų koncentracija kraujuje pastoviai būdi gera, tai navikui atsinaujins labai apsunkintos galimybės. Juose esantys alkaloidai nukarpo virvutes, ant kurių vėžio laikosi branduoliai. Ir žmogų eiga naviko atsinaujinimui užkertama. Užkertamas gyslotyje medatkuose esančių medžiagų pagalba, prieš uždegiminis stovis, aplink navikus, aplink buvusius guolius navikų. Gerbiamieji, derinyje su chemoterapija, chemoterapijos metu, nevartokit lidonijum, jį vartokit laikotarpyje po saugaus naviko pašalinimo, chirurginių būdų, chemoterapijos, švitinimo metu. Ten tikrai labai daug, aš net negalėčiau pakartoti, kiek ten įdėta žinių, kiek farmakopėjinių visokių ten dalykų įdėta, kad būtų ir sąveika, ir pašaliniai reiškiniai. Ten, sakau, po to pokalbio, tai aš irgi, kadangi to parašymo man tokio farmacijų neužtenka, tai man, žinot, įtikino, kad vis tik tai tie dalykai yra realiai veikiantis. Ir aš namie daug problemų įsisprendžiu, sakau, augaliniais, tai aš dabar kuo toliau, to labiau tikiu, kad tikrai galima bent jau gyvenimo kokybę pagerinti šitais dalykais. Neseniai atliktas tyrimas parodė, kad lidonijum labai gerai vertina daugiau kaip pusę įvartojusių apklaustųjų pacientų. Net 66% visų apklaustųjų nurodė, kad pavartojus lidonijum sumažėjo vėžio progresavimas, daugiau nei trečdaliui pacientų sumažėjo silpnumas, nuovargis ir trečdaliui pagerėjo kraujo rodikliai. Taip pat pacientai nurodė, kad sumažėjo pykinimas, sąnarių, prostatos, šlapimo pūslės, krūtų skausmas. Ypač džiaugiuosi, kad turiu 15 metų vartojančius ugniažolės preparatus žmonės, gyvus, vieni pasveikia, kiti navikai gyvi, bet ir jie gyvi. Tad rezultatai parodė apklausa, kad apie 60% žmonių, pas 60% žmonių sumažėja markeriai, tai yra specialūs baltymai, kurį vėžys įskiria, sumažėja ląstelių dauginimasis nekontroliuojamas. Lidonijum sudėtyje mes rasime medatką, gyslotį, ugniažolę, amino rūgštis bei antioksidantą seleną. Lidonijum rekomenduoju vartoti suaugusiems ir vaikams vyresniems nei 12 metų. Ir vartoti reikėtų po vieną tabletę du kartus į parą, 5-10 minučių prieš valgį ir užsigerti pusę stiklinės vandens. Vartoti reikėtų ne trumpiau kaip 6 mėnesius. Pirmus metus po vėžio gydymo rekomenduojamas 12 ciklų kursas, antrus trečius metus 6 ciklų kursas, vartojamas 21 dieną. Po to rekomenduojama daryti 7 dienų pertrauką. Ačiū, kad žiūrėjot. Šiandieną norėjom parodyti tiek. Iki kito karto.